šiandien la maistą laukia Kalėdų. Ir kaip visi Lietuvoje grįžta pas šeimą. Mano pirma šeima yra Saleziečių bendruomenė, kur aš atėjau Lietuvoje dėl jo, kai buvau labai jaunas ir gražus. Į vietą, nuo kurios pradėjai. Taip, aš atėjau švesti Kalėdų namo. Mes penktadienį turėsim su karštu šokoladu. Oi, kaip gera. Žinok.